You asked about a certain artist's marital status. Maybe. Maybe I did. Care to explain? No. Wow. No, labai smagu, Laura. Okay. Could we maybe switch places? Yeah. Is that your anger? Yeah. I'm so anxious. I'm so anxious about this. Same, don't worry. Which one's yours? There's someone else, fine, don't worry. That one as well? Yeah. Oh, It's like, shit. anyways, it's all good. Let's do We it. can like both stand like this. like this, basically. Yeah. Hi. Are you wearing a belt tonight? I'm not wearing a belt because I'm the belt, so duh. Silvestrai, žiūrėk. 2024 Europos futbolo čempionatas, Seimo rinkimai, prezidento rinkimai, kovos menų organizacija. Ar žinai, ką bendro tu turi su šiais dalykais? Tikrai ne tais metais gimiau. Esi kiek truputį vyresnis. Šiek tiek vyresnis, taip, neįsivaizduoju. Tai yra top 5 labiausiai lietuvių googlintų dalykų. Ir tarp jų yra Sylvester Belt. Labai gerą komentarą mačiau ties šitą temą, kad į ateivius visi labai nori pasižiūrėti, tai dėl to ir googlinu. You know how some people, you see them, and I can feel the aura. There's like a spirit here. Can you talk to dead people? No, I'm just kidding. Obviously. Tinderį esi turėjęs bent kartą? Esu užblokuotas ten. Nežinau, ar dievačių galima vadinti, bet Trojus Ivanas, taip? Visko, kaip pavadinsi, nepagadinsi. Viskas bus gerai. Gyvenimo meilė, ateities vyras, šeimos galva, nežinau, visaip kaip įvardinsi. Yeah, no. Okay. Okay, let's go back to Earth. Tell me. Hi. Where else did you live? Koks tau pokytis buvo? Kur tu jį pastebėjai? Sekantį rytą ėjom iš viešbučio ir prie perėjos tiesiog automobiliai pradėjo pipsėti ir mojuoti mums. Tai buvo toks pasikeitimas. O kaip mojuoji? Traukis nuo perėjos, durnelį! Ar Silvestrai, šaunuolis? Taip, šitas variantas. Ir toks kaip Anglijos karalienė atgal mojavau visiems. How many are we doing? As many as you want. I mean, I don't know if Can we do all of them? Is it a boy or a girl? Right. These chairs are giving gender reveal. Yeah. Aš norėčiau tavo pakalbėti. Sveiki, labas rytas Lietuva žiūrovai. Šiandien esame ekskursijoje Malmėje. Kartu su Tadu jaučiuosi šiek tiek žemesnis. Aš galiu pritūpti. Taip, Tadai papasako, ką šiandien sužinojai gero. Daug visko sužinojau ir sužinojau, kad Malmė yra miestas, kuris iki tol, kol jį užkariavo švedai, labai ilgai priklausė danams ir net ir miesto pavadinimas kildinamas iš danų kalbos žodžių reiškiančių žvyro krūva. O surimtėti reikės tik poryt. Tądien Lietuvos atstovas Sylvester Belt turės antrąją ir paskutinę asmeninę repeticiją Malmės arenoje. Ar dar turi ką papasakoti? Ne, žinot, atsižiūrėjau. Tai ačiū labai, toks trumpas pasijungimas buvo iš Malmės, grįžtame į studiją. Now, you met Loreen. We saw her. You saw her. Yeah, in person, yeah. What would you say to Loreen if you met her like live and talking to her? I don't think it would be a great idea for me to meet her. I would bye. I would just run away. I don't know. So last evening, you were seated next to Bambi Thug during the press conference. Turim tokią blitz klausimų seriją. Kava ar arbata? Arbata. Paplūdimys ar kalnai? Paplūdimys. Pica ar makaronai? Pica. Miestas ar rajonas? Kaimas. Miestas. Kokia yra tavo visų laikų mėgstamiausia Eurovizijos konkurso daina? Su kuo iš Lietuvą atstovavusių atlikėjų norėtum susivienyti pasirodymui? Šiaip labai juokinga būtų su Monika Liu, kad jau lietuviškai abudu dainavę. Kokia Lietuvos Eurovizijos daina galėtų būti šalies himnu?
Ai, Strazdas dar buvo tokia daina man labai graži. Nežinau, ar iki himno betraukti, bet būtų gražu. Kaip švęstum pergalę, jeigu laimėtum Euroviziją? Aš manau, kad mane tiesiog išvežtų ant ratukų. Tai ar to šventės ten daug būtų, aš nežinau. Kokią supergalę pasirinktum, jeigu galėtum? Nematomumo tą jau. Galėtum ir paprikolinti, ir tuo pačiu paslėpti, kada jau ten norėtum ramybės. Kokia yra geriausia dovana, ką esi gavęs? Tylos seansą. Jau skambint ar rašyti žinutę? Rašyti žinutę. Džinzy. Mėgstamiausias patiekalas? Tiesiog labai patinka maistas. Koks tavo slaptas talentas? Aš moku būti fainu, kada ne visą laiką viduj faina. But now you live in Vilnius, right? I do indeed, yeah. I'm back, I'm writing songs, I'm working with a label, and we're doing Eurovision apparently. And you are doing, apparently? Yeah. I mean, like, apparently. Oh, I love it here. It is iconic. Yeah. It is one. It's a one? It's a one. Why? Just not my style. What about people? You know what? I love it. I think it's so nice. And you also have like all this mannerism that you still have now. That you have, Really? I mean, that is the loose arms. I think it's very, very cute. I'm gonna end my life. Būtų įmanoma dabar supainioti tos dainos žodžius. Ne. Jeigu pažadintų antrą nakties, vis tiek nesupainiotum. Net ir miegodamas, manau, nesupainiočiau padainuoti. But yeah, there's this place in Kalpe that inspired Squid Game building, like the stairs, the colorful stairs, and we shot a music video there. So don't come for me, please. Or you've got like the strangest countries, you're thinking, oh my God, I've got, someone in this country is listening to my music. I don't know if there's like any strange countries, but maybe it's less common for people to follow like Eurovision and stuff from Brazil, for example. I was surprised, but I'm so glad that I feel like that is the most bizarre part of this whole thing, because people connecting to me in Lithuania is one thing, but then when people outside Lithuania sings in Lithuanian, you kind of just like, it leaves you speechless. And I never thought that I could reach people outside Lithuania, and yeah, it's a dream come true. Isn't it amazing? It's like such a huge step for like a young artist. It's a major step. Like, it's not a step, it's like a massive, big fucking I want to say that to all the bullies, I know you were struggling, and I'm just sending love. I love you from all of my heart, and to my inner child, you little boy, you went through so much shit. I love you so much. Keep going and never give up.